Sveiki, mėly, aš tai vėl pradedu savo naująjį vlogą ir pradedu tuo, kad mes išėjome anksti ryte pasivaikščioti ir kaip visada vaikštom su Kiviu, nes jeigu nieko nereikia mums užeiti, tai tuščiai vaikščioti mums vieniems neapsimoka, kai tuo pačiu galim ir pajudinti šunį, nes jis jam reikia įsikrauti. Štai jisai dabar čia uostinėja visur, nes jis labai mėgsta parkę uostinėti po eglėm, todėl kad ten yra voverių ir voverytės įsvejasi. Bet dabar ne apie Kivį. Pirmiausia, kas manęs nepažįsta ir užsuko į mano vlogą patį pirmą kartą, tai aš esu Loreta, kaip ir iš Alytaus, nu ne kaip ir, bet iš Alytaus. Gyvename tik tai dviese su vyru ir turime šunį štai Kivį. Jį mes kartai netgi pravardžiuojam vaikeliu, nes jis yra mūsų vaikas, nes vaikų bendrų neturime. Tai va, ir dabar kaip jau kiekvieną, kelis kartus per savaitę, dabar nesakysiu kiekvieną dieną, nes tai būtų melas, mes išeinam ilgam pasivaikščiojimui su Kiviu, kad truputį iškrautumėm šunį, nes aišku, jam nuo šuo energingas, nors jam jau yra 7 metai, bet jis labai labai energingas. Tai mes nežinom, jis mišrūnas iš kaimo atsivežtas ir mes nežinom, kokio kraujo turi, bet tikrai šuo energingas. Į parkę kartais, kai būnam jaunimo parke, kas iš Alytaus ir žino, kas yra, kur yra jaunimo parkas, tai ten, kur yra medžiai ir nėra šaligatvių ir dažniausiai ten tarptų medžių nėra žmonių, tai mes Kivį paleidžiame palaksyti be pavadžio ir jis tada iš visų jėgų bėga. Tai dar kartą įrodo, koks energingas mūsų šuo ir kad kažkokių genų turi, energingų šuns genų, kažkokio sportuojančio. Tai va, gal į lenktynės Kivį užrašysim. Ne, bet jis ne veislinis, bet pačios geriausios veislės, tai kiemsargis. Tai va, dabar eisim tik pasivaikščioti, eisim be tikslo, tiesiog iki tam tikros vietos ir suksimės namo. O dar praeitame vloge aš kažkaip neįdėjau, ką pirkome iš maisto į šitą vlogą, tai viena moteris parašė, kad jai įdomu, ką perkam valgyt ir kad parodytumėm geriau kitą kartą, nes jinai gyvena ne Lietuvoje, gal iš tikrųjų daug emigrantų įdomu, ką čia mes perkam Lietuvoje būtent, nes lietuviam tai gal neįdomu, bet emigrantam įdomu. Tai va, ir ką, keliausim toliau. Ėjom Vidzgirio mikrorajono, kas alytiškai žino, ir Vidzgiris yra sudarytas iš vidurys girios, tik tai dzūkiškai, ir mes čia va, tokiam parkelį aš, o ten yra parduotuvės. Ir vyrui prispyrė reikalas, tai nuėjo į parduotuvę. Jau grįžta, matau. Tai va, tai, o aš laukiu čia tokiam parkelį, ką man ten prie durų stovėti, nes suoliukų nedaro prie prekybos centrų, dėl to, kad neprisėstų ir negertų visokių bomžų, tai va, atsisėdu už tam parkelį ir laukiame, ar jau pareina, jau, tikėkime, gavo raktą, labai keista, kad iki parduotuvėse, ne šiai iki parduotuvė, raktą reikia prašyti, man atrodo, ir dar gal kainuoja tualetas, o man pažiūrėmi maksimą, tai viskas yra nemokamai, vien dėl to, kad tu esi jų klientas. Kad matėt, mano rankomis mezgama tokį užvalkaliuką pagalviukui, ten aš mezgu būtent toje draugijoje, kur kažkuriam vloge sakiau, kad lankau draugiją, taip, pirmanis, antranis, trečianis, vienui draugija, rytoj neįsiu, nes įsiai valentino diena, tai rytoj mes su vyru važiuojame Druskininkus ir viską pamatysit, kaip mum ten seksis. Tai va, o taip lankau draugiją ir ten iš tokių specialių siūlų mezgi rankomis, ir tiesiog yra kilputės ir ten narstai. Tai va, norėjau parodyti, kaip pats mezgimas vyksta, bet viena ranka filmavau, o kita ne viena nepamėgsiu, tai negalėjau parodyti. Tai va, šiandien irgi atsikėlus jau, ruošiuosi eiti, išsirbiau namus, kad nereikėtų grįžus pavargus sirbti. Ai, oras nelabai geras, nes toksai kaip ir palyja, tai vėl nebelyja, tai vėl lyja. Bet čia ta draugija yra už parko. Ir vakar tokį atradimą padariau, ten tokie du žmonės lanko, kuriuos aš labai nuo seniai pažįstu. Ir jie važiavo mikroautobusiku namo, nors gyvena čia šalia mūsų, kitame name. Ir galvoju, ir aš važiuoju, kodėlgi ne. Nu tai trys jau iš jaunės totelio, ten 14:10 važiuoja.
Tai va, tai ir pravažiavau ir galvoju, nu ir gerai, tingis jau per tą parką eiti, kai su kiviu ten tiek privaikščiota kiaurai išilgai tą parką. Tai va, tai buvo įdomu toks dalykas, kad aš dar niekada, man atrodo, o gal ir meluoju, bet neįsėdau toje stotelėje niekada, nes nuo ten niekada nevažiavau namo. Tai va tiek, o dabar šiandien vėl einu į tą draugiją ir jau turbūt pačioje draugijoje neturėsiu ką parodyti, nepafilmuosiu, nes tą patį mes gi neįmėgsiu. Ten, kad bus truputį daugiau, taip neįdomu, jau geriau, kai rezultatas bus visas numegztas, tai parodysiu, bet dar bus ir iš kitos pusės pagaliukai, jis jau po to užtrauktuką. Ten, žinokit, labai geras užimtumas, dvi siuvimo mašinas, ten viena siuva, kita ten ta siuva, kita ta siuva, trečia siuvinėja, ketvirta ten mezga. Kas ką nori, tas tą veikia, žodžiu, ir svarbiausia, pabendravimas su žmonėmis. O rytoj, žiūrėkit, Valentino dieną. Tai grįžau mikroautobusiuko iš draugijos neįgaliųjų užimtumo, nežinau, net pilno pavadinimo, nesvarbu. Norėjau jums parodyti, kam man yra atparnė čia iš Kysko. Čia yra drobė 40, palaukit, 40 ir 50, tai va taip kabinti. Nes manęs paprašė podukra, kuri labai mane laiko šeimos nariu, tai ir aš labai tuo džiaugiuosi. Ji paprašė, kad aš jai tokį kaip ir nutapyčiau darbą, kuris būtų su žalia ir violetinė spalva. Nes jos iš tikrųjų labai šitos spalvos dera ir labai gražus visokie vaizdai išeina, tai jinai man leido pasirinkti. Ką aš noriu tapyti, tai aš savo techniką bandysiu nutapyti jai kažką. Tai jau šiandien vakare prisėsiu eskizą pasidaryti, tai va. Ir bandysiu, tiesiog labai traukia, bet žinau, kad sunkus darbas, nes man tapimas, aš jau sakiau klausimą atsakymą vloge, kad tapimas labai išsunkia daug energijos, bet kai nedažnai, kodėlgi ne, ir tą juolab su meile tapysiu podukrai. Sveiki, štai yra švento Valentino diena, Valentinų vardadieniai, taip pat šventojo ir meilės diena. Visokių turi prasmių ir mes važiuojame, dabar matot. Čia mes važiuojame ne per Alytų, o čia važiuojame per Alytų, bet ne į Alytų. Mes važiuosim už Alytaus. Išvažiuosim į Druskininkus. Ten kasmet, atsimenant, gal per Valentino dieną mes visada važiuojame į Druskininkus ir einam į Uzbekų restoraną. Ir va dabar eisime į Uzbekų restoraną tradiciškai. Kelintą kartą va paklausiu vyro. Gal jau bus septintas kartas tradicija į tą Uzbekų restoraną. Tai mums labai, labai ten patinka. Sako vyras, ne dešimtą, nu tikrai labai daug. Aš tai melavau draugijai, sakiau, kad šeštą kartą važiuosim. Nes man atrodo, kad dar nedaug buvom kartų. Bet iš tikrųjų labai, labai daug kartų buvom. Ir net kartą kažkurį kartą, vieną kartą visai ne per Valentino dieną. O dabar būtent tradicija mūsų tokia ir mes taip mėgausimės. Tai kągi, žiūrėkit toliau. Jau netoli liko iki stoties. Dar truputį pravažiuosim. Jau esam pačiuose Druskininkuose, bet dar ne stotyje, jau išlipo kai kurie žmonės, kurie lipa prieš stotį. Nu, atvažiavom, lipam iš autobuso. Truputį anksčiau atvažiavo negu planuota. Tai labai gerai, nes jau nusibodo važiuoti. Atsiprašau, jei mikrofonas trūkdėjo. Aš tai buvau. Lėpti aš lietuvius. Išlipsi tuoj. Štai už nugaros lieko senoviška Druskininkų dar tarybinių laikų stotis. Ir mes dabar jau keliaujam. Pirmiausia, pavalgyti pietų, nors dar yra tik tai kiek valandų po 11 kažkiek, bet jau valgyti norisi, nes pusryčiai man anksti buvo. Tai pietus bus vėlai, tai yra irgi anksti. Tai va, dabar mes eisim pro Druskonio ežerą, kaip kiekvieną kartą, bet aš jums jį parodysiu dabar. Štai jis ten, nes matot, aš negaliu laikyti kitą ranką telefoną, nebent apvertus, nes kamerą uždengčiau. Pati filmuoju operatorių, matot, čia yra operatorius Sedlundas. Pamojavo. Ir mes žinom jau kur eiti, nes ten toksai yra. Aš pasakysiu, kur ta, kaip rasti tą restoraną jums. Bukhara restoranas, Uzbekų restoranas,
Ir va čia einant, praeinant stoties, pro Duskonio ežerą reikia eiti kaip ir tiesiai, tada prieisim Svedbanką ir dėl, per Svedbanką, iš karto už Svedbanko pasukam ir einam, ten biškai maksimo matosi, ne? Jo, ten maksimo ir ten ir randam tada. Nu, įmanoma rasti, nes jau labai išpuoštas. Tai va, pasimatysim restorane. Tai dabar vienoje pusėje maksimo, o mes turim eiti į kitą pusę, bet man čia kažkas įtartino. Atrodo, kad užsidaręs jau, nebedirbs. Visai bankrutavo gal mūsų, čia kažkokia, žiūriu. Iškabu yra vakarą. Tai turbūt viskas gerai, tik iš tolo atrodė man, kad jau ten nieko. Ir yra žmonių berods. Tai užeisim. Labai norėčiau prie to paties staliuko, kažkaip labai pripratus. Bet jeigu kitur, tai ką padarysi? Kad turėtų su saldžia rūkščių padažu patiekalą bet kokį. Tai labai norėčiau. Va dabar operatorius parodys šitą pavadinimą. Štai, uzbekų virtuvė čia yra. Kasmet vieną kartą per metus čia atvažiuoja per Valentino dieną. Bet rimtai kaip tam su viduj. Nedirba. Viskas gerai. Pasirodo, dirba nuo 12. O mes biškai anksčiau atvažiavom, tai turėsim palaukti, čia gal prisėsim lauke, yra kėdutės ir palauksim, kol atsidarys ir būsim pirmieji klientai. Man rašo, kad kortelėm visom priima, yra net mano, kaip mano priliečiant. Ir žiūrėkai, dar koks įdomas dalykas, kad turi 5 balus hygienos būklę, tai reiškia, kad švaru. Jie laikosi hygienos taisyklių, patikrinta ir neužsikrės jokiais kirminais. Čia taip savo dioko. Pirmiausia, geriau raugiečio limonadą. Jis yra sakartvelietiškas. Tai va dabar jisai parodau iš arčiau. Tikrai jisai labai skanus. O dabar apsidarykite aplinkui. Kaip gražu. Čia ne tiek gražu, kiek įdomu. Aplinka labai neįprasta, nes aišku, tai yra uzbekų restoranas, ne kitų šalių, kur mes įpratę matyti dažnai, ne vakarietiškų, kur dabar dažnai nukeliaujame. Tai va, buvo labai skanu. O čia viščiukas tabaka, tai taip vadinasi pats patiekalas su kopūstais, šviežiais, burokėliais ir morgų salotom. Ir aišku, jų tradicinė duona yra bandelė. Čia buvo viena porcija, bet ta viena porcija dviems. Tik tai, kad bendro lėkštėj įdėti 2/4 kažkaip paruošti, nežinau kaip, ir salotos. O čia jų desertas pachlava. Labai skanus su graikiniu riešutu ir šiaip nežinau kaip jis pagamintas, bet tikrai skanus toks pyragas. Čia gėrėm su cinamono arbata, jį buvo arbatinukė ir įsipylėm į tokius puodelius be rankenėlių. Tikrai labai labai skanus desertas. Ir mes aišku, kad kitais metais vėl į jį eisim į šį restoraną. Dabar esame netoli bažnyčios pagrindinės, galbūt ir vienintelės, nežinau kaip čia Druskininkuose. Ir mes čia eisim pro ją ir ieškosim vynų kelio, to žinot, kur skraidžioje virš Druskininkų ir norėsim ten sudalyvauti, jeigu aišku dirbs šiuo metu, nes šiaip žiemą nežinau ar dirba, bet bent jau rudenį pavasarį dirba. Bijau aukščio, bet bandysiu įveikti. Kaip sakiau, prie kituose vloguose, kai buvom Druskininkuose, tai ten matot yra Druskininkų sanatorijos nuo senų laikų. Ir štai ta kur oranžinė, rausva, kaip ją pavadint, tai ta yra dar labai labai senoviška, nesurenovuota, o kitos tokios jau naujoviškos, ypač gražytas su žaliais stiklais, tu mato dabar, dabar šiuo metu matos. Tai va, ir mes čia tiesiog sustojom prie pat bažnyčios. Dabar yra maždaug apie 1:00, po 1:00 šiek tiek, ir laiko turim dar daug. Čia yra tos pačios sanatorijos, tik jų yra daugiau, tai va, truputį parodom jų daugiau. Kiekvienam tarpelėje. Ir su tokiu įdomiu formu, su apalintais kampais. Toks jausmas, kad
tie, kurie čia atvyksta, gali susitrenkti galvą į sieną, tai daro apvalius kampus. Nu, čia mano humoras. Bet žiūrėkit, kiek jų daug. Viena baigėsi iškart kita. Net tokių kiemelių nėra. O va čia šitoj. Bet dabar šitoj. Tai pirmų aukštis dar parduotuvė. Drabužių, net jau turbūt nėra tiek žmonių, kiek čia pristatė tų sanatorijų. O dabar einam iki galo. Paklausė moteriškės, kaip rasti tą lydų taką. Ir sakė, eiti iki galo šitos alėjos. Ir ten, kaip pamatysim, pramogų parką, vandens pramogų parką, ten yra tas pakilimo takas. Tai vat ir keliavome, labai noriu, kad veiktų. Ir ryte reikėjo nufilmuoti, pritrauk. Nematau. Va, verytę pamatėm. Pabėgama nuo mūsų. Avinas. Čia avinas, bet man tai kažkoks drakonas. Ai, ragai, tai jo, panašu į ragus. Toks įdomus. Gražus. Gražus, tikrai gražus. Ir tengi tokia yra skulptūra. Graži galbūt irgi. Reikia pažiūrėti. Ai, o čia vat priešais atvirstas namelis, mes jį neįsim. Nes buvom, tai susiraskite senus vlogus. Gal kur rasit. Kur buvo Valentino diena taip pat. Tada įrėjom jį. Prieš du metus, man atrodo, ne? Kažkur jo. Prieš du metus susiraskite vlogerio Loreta Mažonė grojaraštis ir ten iš eilės visi sudėti. Tai buvom čia tiesiog, pasakyčiau, kad kainuoja gal ir nedaug, bet ir pamatyti nedaug yra. O čia va žibintas. Irgi labai gražinėsi, kaip iš kokrinių plytelių padaryta, kai būna krosnės tos, kur labai šyla. Ir tas samanos visai negadina vaizdo. Kerpės ir samanos negadina vaizdo. Čia kaip ir suprantu kerpės, o čia samanos. Ėjom pro šalį, galvom pažiūrėsiu, kokiam čia karaliui paminklą. Čia karaliui, turbūt Mindaugui, bet iš tikrųjų neparašyta, bet čia Mindaugas greičiausiai. Tik tai, kai matosi per šitą Lietuvą tėvynę mūsų, tai čia pradžia Lietuvos gimno eilėrašio. Tai va, ir jokio užrašo, kam skirta paminklas, kam paskirtas, neparašyta, gal tik tai šiaip kažką lietuviško norėjo padaryti, labai kažką gražaus. Galvoja tokį dalyką. Čia mes esame prie kažkokio spa, viešbučio ir panašiai. O ten toliau tas geltonas stogo. Yra lynų tako, kas ten yra ir pakyla, man atrodo, iš ten. Bet aš jau matau pačius lynus, kurie kyla virš medžių. Tai mes ten pažiūrėsim, kas dirba, ar nedirba. Ir jeigu dirba, tai valia, skrisim. Mes žinau, kad galim pasiekti. Mes tai realios. Žinom, aš tada jau nepatikai, aš tik šiaip dainuoju. Mes jau esame kabinoje, lynų tako ir va jau kylame. Aš bijau aukščio, bet čia man jauku, kaip lifte jaučiuosi. Ir manau, kad bijodau aukščio, bet liftu kilti nebijočiau netgi ir jeigu būtų stiklas lifte. Nu, dar ne aukštai, o aš jeigu ką tai... Palaukit, aš jau biškį bijau. Ne, bet iš tikrųjų, tai dabar gerai, o virš medžių pakels, tai bet žinokit, smagu. Širdelė, sveikinu su Valentino diena. Vadinasi lynų kelias, aš sakiau vyrui, kad vadinasi lynų, aš sakiau lajų, tai jo, čia lynai. O dabar reikia žiūrėti, nes tai buvo sabus vaizdas. Galvau, kad čia reiks prisisekti iš tikrųjų, kad kažkaip pavojina, bet čia labai lietai kyla ir labai gražu. Labai faina, virš beško mes jau kylam.
Žinot, ką mano laikrodis rodo, kad mes einam. Jisai kvailas, aš mano laikrodis rodo, kad ėjimas 10 minučių jau kaip einam. Jis turi supras, kad mes stovim. Mes esam virš pušų. Čia sako, reikės sėdėti, negalima saviniuot. Operatorius stovi. Sėsk operatorių. Įdomu viskas, žiūrėsim, tuoj bus Nemunas. Nes matau, kur Nemunas, kur pušys baigėsi ir prasideda tolimesnės, tai ten yra tarpas, o jei yra tarpas, tai vadinasi yra Nemunas ten. Ir mes turim pakilti virš Nemuno. Aš noriu nuotrauką, padaryk į miesto pusę. Mano nuotrauką. Kai jau baigsi filmuot. Mes dabar esam virš pušų ir štai bus matyto Nemunas, nes kaip pasakyt, jau nuvažiavom nuo pačio centro Druskininkų, tai šitas pušynas kaip ir Druskininkų miestas, bet čia kaip ir jie turi Panemunę, kai mes vaikštum Panemunę su Kiviu, tai čia va, prasilenkė, va, parodo, kiti grįžta, mes dar tik važiuojam. Bet mums pasisekė, kad mes kabinoj vieni ir dvi kabinos yra viena B ir du B, ir mes kabinam pirmoji B, bet antra B tuščia. Tai va, tai dabar va tuoj bus Nemunas matyti, tai pafilmuosim, jisai dar ledo lytis. A, čia dar kažkas, nežinau, kas čia. Čia gyvena žmonės panašu. Kaip gražu. Ir mes dar kažką, ai, mes jau ten va Druskininkai, kur pašta, tai ten jūs dabar nematot arba matot per 2B kabinos langą, parašyta Druskininkai ir Liuksiukas, tai ten yra sniego arena. Ten yra tas vadinamas kelias nušliuošti su slidėmis. Slidės, nuslysti, nušliuošti. Nežinau, kaip pasakyti. Su slidėmis slidinėti. Ai, nuslidinėti su slidėmis. O dabar čia matot Nemunas, nėra jokio leduko. O vasaris, kaip sakau, kaip užsakytas, išvijom vakar žiemą ir dabar turim pavasarį. Nėra nei vienos ledo lyties. Ir aš kaip supratau, mes ir skrisime iki ledo arenos, tada apsisuksime ir už Nemuno bus arena. Ne ledo arena, kaip aš ją vadinu, nu ta, sėdinėjimo takas. Dirbtinis sniegas. Ir tada mes apsisuksim. Taip, čiužikla. Čiužikla tai ledas. Irgi, žinai, čia nepavadinsi, taip sako vyras čiužikla. Ir tada turėtumėm apsisukti, nes čia yra aukščiausias Druskininkų takas, kur gali apsisukti šitos kabinos. Mes jau matyt gal parodyk parašyti Druskininkai ir Liukso ženklas. Viršui. Va ten. Ai, tu sėdi, tik operatoriai nesimato. O dabar matosi. Druskininkai ir Liukso ženklas. O dabar parodys operatorius. Čia yra ta arena. Slidinėjimo trasa, va taip vadinasi. Ir mes čia turim apsisukti, padarysim. Apsisukti ir ką jau, gal nefilmuosim? Pamatėt, ką matėt, viskas. Iki. Čia yra centras Druskininkų. Ir mes jums parodysim mėlyną medinę cerkvę. Kaip visada turi aukso dalių, tai yra stogas truputį paauksuotas. Labai graži, tuo labai puošinė būna, nors pat kaip medinė, bet su auksu. Nuo centro eidame pro šitą pasiją, nueidome į kavinę, kuri vadinasi kavinė tiesiog. Ir nu, dabar nedirba, nes susidarius visam laikui ir ten remontuoja ir kažkas kitas įsikurs. O čia norėjom parodyti va tą namą, išraižytas, iš visokių pagalėlių, visaip iš nuobliuotų, visaip sutvarkytų. Ir čia tik tai vienas toks namas, o Druskininkai pilni tokių namų. Yra labai daug gražių, bet mes negalime jums visų parodyti, tiesiog fiziškai tai neįmanoma. Blogas būtų tada valandos ilgiau, o dabar norim sutalpinti bent 20 minučių, jeigu pavyks. Tai va, tai dabar eisim, žiūrėsim gal kitą kavinukę, kur jaukiai pasėdėsim ir išgersim kavos.
Taigi radome kitą kavinukę, kur galima atsigerti kavos. Štai išgėrėm kavos, čia labai įdomus dalykas pasirodė. Štai vertiname arbatpinigius ir galima po mažiausiai duoti 2 eurus kam vieną centą, nes kam vienas centas mokesčiai, o 2 eurų arbatpinigiai. Tai, kadangi taip jūs žuliai prašom, mes nieko nepaliekam. Kai neprašom, mes tada paliekam. Tai va. O dabar čia paskutinis mūsų pasibuvimas Druskininkuose, dabar tik tai eisim į autobusų stotį ir grįšim, todėl filmuosime dabar tik tai namie. Sakiau, kad Druskininkuose daugiau nefilmuosim, bet mes čia priėmėm labai gražią vietą, čia teka Ratinčerija greičiausiai. Ir dabar mes turim 1,5 valandos laiko iki stoties, o stotis netoli, tai mes čia truputį vaikščiosim po Paratničia, kaip sakyt Panemunė, tai čia Paratničia. Paratničia žodžiaisiu. Ir pasivaikščiosim tuo keliu ir eisim į autobusų stotį ir važiuosim. Ir nepavėluotumėm net ir tiek. Tai va, tai dabar pasivaikščiom, ten yra suoliukai, prisėst galima, jeigu pavarsti, neini, pavarsti, čia labai gražus toks. Visai norėčiau čia su kiviku, žinok, kad pasivaikščiot, bet, nu, autobusė kiviko neįleidžia, nu. O mes čia buvom toj kavinukė, kur matyt, geriam kavą, tai irgi šuniukai, net ženklas, kad šunų negalima vestis. Tai blogi. Jau važiuojam iš Druskininkų į Alytų ir labai pavargau, o vyras... Nepavargus. Tai aš jūs jūsų dar į miesto centrą pėščiau. Ne, jokai važiuojam pas kėvį. Kėvis neįsisiaujas, nekakojas. Laukia mūsų. Ir pratysimo šventimo. Valentino dienos šventimo bus namuose. Ten kai ko turime. Ir pamatysit ko. Tai o dabar... Ai, pažiūrėjau, kiek mes nuėjom po Druskininkus. Tai 8,5 kilometro. Tai vadinasi, kai parysim namo, bus 9 kilometrai. Gėlės tiesiai iš Druskininkų važiuoja su manim. Vyras man nupirko tulpyčių, pilna vidurį ir kvepiančių. O mes einam pas kiviuką namo. Ir namo sutemo. Grįžom ir pirmas darbas grįžus namo, reikia išvesti kiviuką. Ateik tu, neraudėlė. Ar tik nieko neturiu? Taigi eisim kakutis įsiuką daryti. Kakutis įsiuką darysiu. Oi, palauk. Išsinėlė iš antkaklo. Kiviukai, ateik. Ateik čia. Kaip ir radžiau gavau tulpyčių nuo vyro iš Druskininkų, bet žinot kaip, čia aišku įpakuota labai gražiai ir jos yra popierius su širdelėmis, raudonam popieriui ir užrašta raudonų kaspinėlio, bet aš mėgstu gėles be jokių priedų, todėl šitą kol kas, jau jos pavyto, matot, nes nuvažiavo autobuse, man va gražu, kai ta atrodo kaip parsineši iš lauko, jau kai žydė. Tikėkimės, kad atsigaus, nes biškiai apvyto, bet čia tik tikėkimės. O dabar ką, sėdam valgyti torčiuką. Matot, ką vyras paruošė staigmeną man. Vakar nupirko, kai aš miegau dieną, o šiandien tik taip išvažiavo sužinojau, nes laikė nešaldytuvę, o balkone ir aš nežinojau. Tai mane tik nuo balkono. Tai va, tai kągi. Tai jums turbūt tikiuosi irgi praėjo gražiai šitą šventę ir dabar jeigu patiko mano vlogas, spauskite patiktuką, komentuokite, prenumeruokite kanalą, taip pat galite paremti ContriBeCon platformoje bent 1 eurų, galite ir mažiau ir taip pat galite užeiti į Facebook'o grupę vlogerė Reta Mažonė. Ate!